padėkit jūs ant žemės ir iškelk rankas virš skrybelės, kad matyčiau. Velniai rautų, aš kitą pažįstu jo daug. Tu pulkininkas Warrenas, ar ne? Majoras Markizas Warrenas. Ir aš tave pažįstu. Sykį vakarieniavom čia ten nugoje. Tu, Džonas Rūtas, pravardė Korikas. Tas pats. Gal paaiškinsi, ką afrikietis premijų medžiotas veikia šiuose Vajomingo sniegynuose? Vežu kelių nusikaltelių lavonus yra droka. O kas tavo arkliui? Aplinkybės privertė joti aplinkybių keliu. Mano arklys neištvėrė kelionės. O ką žinai apie šią mergiotę? Nieko. Ne, nežinai, kuo į vardu? O turėčiau. Na, ji nėra žymi kaip koks Markas Tvenas, bet tu bent girdėjai apie premiją už jos galvą. Na ir kiek? $10,000. Eina šikt, ką tokio baisausiai padarė? Nesvarbu, bet dabar tie 10,000 beveik mano kišenėje. Todėl nelabai noriu priimti papildomų pakeleivių. Kaip matau, mes sąžinę veži moterį į kartuves. Tu vadini ją moterim? Patikėk, mano sąžinė rami. Ketini stebėti bausmę? Be abejo, noriu savo ausimis išgirsti, kaip trakštelės jos sprandas. O tu ką, niekada nežiūri kaip jas karia? Maniškių nekaria, nes niekada nepristatau jų gyvų. Niekada. Nesikio nepadariau tokios kvailystės. Vežti gyvą, paskutinę viltį praradusį žmogų, garantuotas būdas gauti galą. Jeigu būsiu budrus, niekas neturės progos manęs nudėti. Per daug vargo. Niekas ir nesąjo, šitas darbas turi būti lengvas. Niekas nesakė, kad jis turi būti toks pavojingas. Matai, panelytė, todėl jį ir vadina Koriku. Kai skelbime rašo pristatyti gyvą ar mirusį, visi mes šauname į nugarą ir atvežam per balną permestą lavoną. Bet kai patenki į Džono Koriko rankas, nemiršti nuo kulkos nugaroj. Kai tave pagauna Korikas, tu būni pakartas.